ir įdomiausiai jums turėtų būti, kad šiaip tai piežiniai tą visą metodiką mano pačią iliustruojama tie piežiniai. Pats piežinu, kaip turėtų būti, kaip reiškia ta visa konstrukcija veido. Nors yra literatūros daugybė apie šitą jį, apie tos piežinius, bet vis dėlto kažką savito, kad bus galima būtų kaip akis piešti. Kieno čia akis? Atskiras veido dalis piešti. Taip piešti pradėti tipus. Labai čia tau. Tu galima išleisti ir skambėti. Aš laukia amerikono, kuris reiškia ir nupiešti. Kažkodėl virkėse tai buvo įtempti laikai, visą laiką man panašu, tie tipai į karkačiuvą. Nors čia nesvarba savo.